1946-ieji. Gimė Bilas Klintonas ir Džordžas Bušas jaunesnysis. Tais pačiais metais ekranuose pasirodė filmas Tai nuostabus gyvenimas. 1947-ieji. Gimė Arnoldas Švarcnegeris. 1948 metų gegužės 14-oji. Jungtinės valstijos pripažino Izraelio valstybę. 1949 metais priimta papildoma Ženevos konvencija dėl elgesio su karo belaisviais okupuotų teritorijų gyventojais. 1946-1954. Partizaninis karas Indokinijoje prieš prancūzų valdžią atkurta po Japonijos kapituliacijos. Jie įtarė, kad kažkas tai prabėgo, tarp mūsų turėjo būdinga, tėtį rada vėtant grūdus, tu vienas tiek neprikūlai, čia tau su banditais, nu ir uždėgė, tad tris sodybas čia apylinkiai, tris sodybas čia, čia tu ir kitų tėvų už upės tris sodybas sudėgina, atseit nu, už banditus. Tai kokiu čia laiku buvo? 44 metais mums visas trobas sudegina gruodžio 23. 44. Tai kalėdom liko be stogo bėdė? Be stogo bėdė duonas kepalų išnešė. Kariai visą vaiką tu išnešė sulavyti ir kepalų duonas. Ir turėjome ir gyvenam iki kitą rūdienę, kas kuduodavo. Žmonės glaudėtės kažkur? Mes su seseriu čia. O šitoj žemynė 5 metus mes su seseriu išgyvenam. Broliai čia slėpės, paskui susipažino su partizanais ir gyvenam. Čianai mes 5 metus jiem valgyt vyriems, skalbėm, sužeistus slaugydavom, vaistus pristatydavom. Tai ginklų, kur pasako, kad yra paruošę, atnešdavom. O tai skrebai nežinojo, kad jūs čia? Kad mes čia gyvenam skrebai žinojo, ateidavo. Ateidavo, ar ne? Tankiai užeidavo. Tik tai vidu neina, už pasižiūri, kasgi zemlenkan, va dabar čia pasižiūrėk, nu kasgi tai nieka. Čia nėra. Niekagi čia nėra, niekas. O tai kokio didumo buvo tas bunkeris, kur broliai slėpės? Buvo, vienan pareidavo 6 žmonės. Tai čia daug? Tai 2 bunkeriai buvo. Viskas atsitiko, kad už šitų bunkerį paėmė 49 metais spalio 27 ar 8. Ar kas paskundė? Kaip paskundė, partizanai du buvo išėjai tik iš mūsų, partizanus tuos užmygdė, Kučys, Vytautas tuos partizanus užmygdė ir jos paėmė, nuvežė Kaunan, Kauną saugumį, jie Kaunį neišlaikė, tą vedė ir paraudė. Slučkus ir Slutskienė, jie čia žuvo. Ir mano brolis Juozas jau iš. Jėzus Marija, vaikeli, jūs gi nesivaizduojat va šitas visas mišk, visas va šitas kareivis prie kareivės su kulkosvaidžiais nugulai ir tenai yra zebelinių vieškelis, galiu už pusės kilometrą gaisi patiesumai ir ta vieškelė buvo ir tankiečių visokių tenai buvo. Čia jau buvo pasakyta, kad čia baisiai didelis jau tas bunkeris ir baisiai daug čia visko yra. Man liepia lysti, aš sakau, matatgi, tas bunkeris priekinis, tas bunkeris atidarytas. Ir jie man liepė lysti, sakau, taigi jūs šviečiat su prožektoriu, matot, kad jiengi nieko nėra. Aš jiems aiškinu, tai kurgi mani už plaukų, tu sėti, kaip tu nežinai, yra kitas. Sakau, nieko nėra, aš nežinau, sakau, aš tik žinau šitų. Tai tada mani išvedė, pastatė, ir atvedė apgaubtų su palapinė ir ašgi matau, ateina jį iš to krašto, kaip mašina, iš to krašto jį atvedė, matau, aš aiškiai matau, kad Kubilius eina, ir tiek metų išgyvenys, taigi aš jį pažįstu, va, kažino, kur pamačius, iš eisenas pažįstu. Dar aš šiandien stovim, jį pravedė pra manį, sakau, Albinas, jis liktai staptelaja. Ir intvedė jį čia, na, mani jau vidu neveda, ale čia jau palika. Tadu, kaip jau jį vėl išvedė, tai tadu mani mušė labai ir šviečia tiesiai angon, kad kitan bunkerin, saka, kaip tu nežinai, kur, saka, mums Miglas Putilysk. Nu, aš intlindau
nedavė man nieko, nes aš intlindau, jie sėdi visi trys, plaišė tenai popierius visokius, degina, mes pasišnekėjom, atsisveikinam, pasišnekėjom, ir aš išlindau. Tada, kaip aš lindau, pirmą kartą lindau, tai aš šnekėdama lindau. Šnekėjau, kad aš ateinu, nebijokit, aš ateinu. Antrą kartą, kaip lindau, šviečiau, nieko, žinai, neprimušta, nieko, neišnekėjau, nieko, ir tada sprauga. Tik prisimenu, kad sprauga. Ir kiek aš tenai buvau, kaip aš lindau ten bunkerin, tai šviesų buvo dar, a kaip aš išlindau iš to bunkerį, ar mani kas iš tenai ištraukė, ar aš pati išlindau iš to bunkerį, apsvaigus pilna galva smėlė, va, ir dabar da pasiekmėkin, insibėdis šakalys, ir kraujas bėga, ir čia tai ranka sužeista, ir išlindau iš to bunkerio, ir man įkalbina, aš nieko negiričiu, absoliučiai nieko negiričiu. Nu ir vėl man čia, žinai, vėl va čia, na, jų nebėra išelbėti, jų pasadina mata, kad jau taip jau nebepabėgs, jau boba pritrinkta. Ir tada atkasė čia šitos lavonus, išėmė brolį mano ir Šarūną visus tris, visi be galvų. Ir tada... '45 metų vasarą Lietuvoje veikė apie 22 tūkstančiai vien įvairių rūšių NKVD kariuomenės. Tai buvo reguliari saugumo kariuomenė, kuri, nu, tai tikrai didžiulės pajėgos, tai buvo daugiau kaip dvi divizijos. Ir iš kitos pusės dar šalia būtent saugumo pajėgų veikė stribų batalionai, taip pat buvo kūriamas agentūrinis tinklas. Kalbant vat, apie paskutiniusius tragiškiausius, skausmingiausius metus, tai kada veikė ir MGB specialiosios grupės sudarytos iš agentų smogikų, iš perverbuotų buvusių partizanų. Šita vat, agentūrinė veikla, pirmiausia, pasisekimas rezultatas buvo saugumo struktūrų pasiektas rytų Lietuvoje, tai yra Aukštaitijos partizanai labiausiai pirmieji nukentėjo nuo agentų ir agentų smogikų. Iki 50 metų veikia tik dvi specialiosios grupės. Tačiau jų santykinis nebuvo didelis. Tačiau jų reikšmės padidėjo būtent nuo 51 metų kažkur. Ir tada jos jau netgi būdavo iki 70% visų sunaikintų partizanų būdavo arba suimdavo ir nužudydavo būtent specialiųjų grupių agentai smogikai. Rožė Jankevičiūtė išėjo partizanauti iš paskutinio medicinos kurso Vilniaus universitete, įspėto, kad turi slėptis. Ja pagrindinė Kęstučio apygardos ryšininkė suėmė 48-aisiais. Ir kartais galima buvo suprasti, ką jie žino, ko ne. Kai raštavo, aš pamačiau, kad jie daug daugiau žino, negu mes galvojom. O paskiau, jau Vilniui, tardytojas Kisminas man sakė, einu aš į kabinetą, kur tave tardo, paklausau, ne jie tave tardo, tu juos. Aš tai irgi jaučiau. Kai aš jiems nepasakau, tai jie pasakojo, ką jie žino. O paskui aš jau galiu žinoti visiškai kitaip pasakot, kad ne į tą pusę būtų, kad jie nežinotų toliau. Tardytojai tada nieko nesužinojo nei apie būsimąjį pogrindžio prezidentą Joną Žemaitį, nei apie rengimo partizanų suvažiavimą, nei apie vieningos pasipriešinimo vadovybės kūrimą. O Žemaitis buvo toks žmogus, kokiu aš nesu mačius per gyvenimą. Nuostabiai protingas, labai taktiškas ir... Jis atrodė liktai griežtas ir labai teisingas, ir jį visi labai mylėjo, ypatingai.
Tai čia jau buvo toks laikas, kai vado vieta nebuvo šilta vieta. Jis nenorėjo būti vadu. Jis sakė, žinau, dabar ant manęs užsės visi. Jau 48 pradžioje jau buvo organizuojamas centrinis štabas ir jau jam buvo siūloma vadu būti. Ir jis nenorėjo, bet jis jautė pareigą. Pirmą kartą 47 metais pamačiau partizanus. 47 metais. Jūkainių miške. Partizanų būryje atsiranda žmonės, kurie su tėveliu dirbė. Yra, kurie labai gerai pažįsta tėvelį. Tėvelis ir 4-3 dar jo broliai buvę Lietuvos 18 metų, 20 metų savanoriai. Na ir ten atsirado va tokių žmonių. Išleisdami mane, jie tenai ir padainavo dar, ir man tai buvo linksma. Aš tokia mergaičiukė, buvau labai labai tokia menkutė. Kiek metų? 17 metai buvo. 17 metai. Po keleto dienų atėjo būrelis į namus. Jau į namus. Ir ten, reiškia, jie daug kalbėjosi su tėveliu. Na, ir... Aš nežinau, ar tas buvo pirmas, ar antras ateimas, gal antras, kada jie paklausė, o jeigu tokia drasi ta tavo dukra, o jeigu jinai mum padėtų. Tai tėtis iš visų labai mažai kalbėdavo, jis taip sunirzgėjo, pečiais patraukė ir nieko neatsakė. Bet man to ir užteko. Man partizanai nupirko, gal pavogė iš kur, tai nežinau, dviratį. Aš buvau tada laiminga, nes tada jau jiem buvo labai sunku. Kada pėsčia važiuodavau, tai buvo lengviau, o kada jau aš važiuoju. Dviračiu greičiau. O aš nuvažiuodavau tą pačią naktį, 30 km ir sugrįždavau. Nieko nebijojau, nebijojau nieko. Ir, pavyzdžiui, prie pat tos pačios viduklės, miškelis, atauga. Aš paimu iš pašto laikraščių daug. Nu, nešu tenai ir jo jie, o čia važiuoja plentu garnizonas, o jie jokiasi, kvatojasi, mes čia, o jūs važiuojat mūsų ieškoti kažkur tai. Bet atėjo diena, kai teko iš namų išeiti paskutinį kartą. Kažkas įskundė ir žebenkštėlės tiko jos pastai. Parėjau į namus ir mama sako, vaikeli, bėk, bėk, per naktį, sako, čia mėžiuose gulėjo, laukė, žinoma tavęs, žinom, kad tavęs laukė. Dabar iš jų dabar nėra, sako, ir tu bėk. Aš pasiėmiau ir, bet taip aš neskubu pravarčiau, aš galvoju, nu, negalvojau, kad čia į mane jiems ir suims toj. Aš pravarčiau dar albumą miškių, kad perverčiau, pasiėmiau vieną kitą nuotrauką, persirengiau, pasiėmiau dviratį, mama per sodelį peržegnojo, palydėjau vipniksnio ir aš išvažiavau. Išvažiavau ir atvažiavus iki to paties Bliūdžių kaimo, nes žinojau, kad ten irgi ten giminaičiai, tėvelio giminaičiai gyveno, aš norėjau tenai užeiti, bet vedena dviratį toksai, ne upelis, bet toksai liktai grioviai su ilus, aš to grioviai, nu, paskui galvoju, išlipsiu čia prie sodybos. Ir ten man užmetė brezentą ant galvos. Nei mušimais, nei apgaulė iš žebenkštėlės nieko išgauti nepavyko. Teismas vedamus 4 merginas per visą Raseinių miestelį iš kalėjimo į saugumą į teismą. Su antrankiais užpakaliai veda merginas. Kareiviai, šunys, nuveda į ten, reiškia, sėdi tribunolas. Na, ir skaito, ir skaito, ir skaito, ir be galo skaito, ir galų galiai nepabaigė, kitą dieną atideda. Bet kadangi vedant mus labai daug bėgo žmonių žiūrėti, bėgo verkė, mojavo ten, tai jau jiem kitą dieną buvo nedrasu vesti, tai irgi su antrankiais, su vadinai sunkvežimį, nuvežė į parvežį. O buvo tokiu atveju, kad jautėtės nugalėję? Atgėdinėt ką nors? Matote,
kautynėse buvo tokių atvejų, kada mes vienu nuo mūsų bėgo vienu žodžiu ir garnizono kareiviai. Arba tokios dalis, kai mano, per visą mano partizavimą laiką, aš turėjau vienu žodžiu tokios jau, kaip sakant, puolamosios kautynės šešės, kur, reiškia, Krekenavos garnizonas imdavo iš Ramygalos tekims, jam imdavo šaudmenis, imdavo rūbos, ten ir mailą veždavosi, ten viską, ir jiem reikėdavo per mišką važiuoti. Mums ypatingai vat, jau su šaudmenimis, ne tai, kai jau mes, buvo dar šaudmenų, bet buvo jau daug apgedusių. Tai mes aikydavom kaip nors, kad dar nebagaut šviežių tų šuvinėlių. Tai vat 46 metais čia Krekenavos garnizoną, kuris vežė pastutis, keturis pasivarė pastutis ir vežėsi šaudmenis į Krekenavą. Mes tam miške ataimėm iš jų tuos šaudmenis, tai mums labai vienu žodžiu gerai. Mes gavom prieš 20 tūkstančių automatams PPŠ šaudmenėlių. Buvom stovyklą įsiruošę, kur dabar Stumbrynus, kad stovykla ir dabar įžymė yra. Čia buvom 138 vyrai. Buvom apsikasę gynybinis apkasus aplink stovyklą, didelė, keturi dideliai žemynės didelis, ne slėptuvės, bet šių gyvenimai. O paskui? Vot. Iš čia, kadangi pamatėm, kad labai sunku ir su maisto, ir bendrai toks dalinys, kada keliasi jau žymės palieka ir pastabos labai lieka, tada įsiskirstim į mažesnius būrius. Blagius Juospaitis partizanavęs nuo pat 44-ųjų, matyt neveltui turėjo slapyvardį direktorius. Kolektivizacijai labai žmonės suvargino, o tai kai kolokį savarė, man buvo sąlygos netokios jau blogos, aš iš žmonių maistą beveik neimdavau. Ir tai kada, kad, kaip sakant, kadangi pas mus buvo Žiūdžių dvaras, toksai, kur buvo Panevėžio mėsos kombinato pagelbiniai ūkiai, dvaruose tokiuose, kur savininkų nebuvo, ir jie supirkdavo telyčias, prieauglių vieną žodžią, ir per vasarą ganydavo, atganyti ganėvo. Tai ką mums iš žmonių jimt maistą, mes nuveinam 30-40 telyčių jau tokių paimam, įsivarom, toliau pavarė išdalinam žmonėms į stovyklą, ten vieną ir vėją atsivedė, kad jau ko gretimai būrės kitas tos pasikvietė. O ir maitinamės, kai žmonių nereikėtų. Vyrai pagalvodavo, kad gal reiktų kokią amnestiją pasinaudoti, kad bet legalizuotis. 45 metais, kada buvo paskelbta ta amnestija, pirmoji amnestija, tada buvo leistina. Kadangi dar daugumoj buvo be priesaikos partizanai, kai kuriuos priesaiką priimė ne vienodo laiko, kaip sakant. Tai ir kapitonas Atmanavičius vieną kartą pasakė, kada jau ta amnestija paskelbta, viskas vyrai, apsigalvokit, rytoj imsim priesaiką. Kas gali dėl šeimos ar dėl savo sveikatos, jūs negalit, reiškia, kadangi, kaip matau, čia jau ne vaikų žaidimus, viskas reiškia, vaikit registruoti sėbent. Yra, kaip sakant, tokios, nu, nenorit, kaip sakant, jau varg toliau. Ryt priimsim priesaiką, tokiu atveju vėliau reiškia, jūs neturėsit teisės apleisti. Be partizanų vadovybės sutikimo apleisti jau viską. Nu ir iš mūsų būrio reiškia, niekas neregistruoti. Ant rytojus priimim priesaiką, viskas ir vat, į visi daugumai žuvė visi. Thank you.
49 metais teko būti, nu, sakyčiau, kad ypatingose kautynėse, kadangi buvom išduoti ir mus apsupo tokiuose pievose. Ir žinot, kada išdavimus vyksta ir žino maždaug kur ir apsupa, tai padėtis yra kritiška. Ir vat kaip tik čia vat yra, skaits, vat štai va, apygardas vadas Montė, kaip tik buvo ateis tada, mūsų buvo 15. Aha, ir kitiem pavyko iš stovyklos prasiveržti, o mūsų šešius, reiškia, pasigavo ir patekam į žiedą. Tai Montė, Švedrys, Sigitas, aš, Bėda, konkurentas ir Rukštimas. Tai Švedrys žuvo, Sigita be sąmonės paėmė su sužeista, bet jis yra gyvus ir gyvena Kaune, Simonau Nisanice, labai puikus žmogus. Va, o mes lykam keturi ir kadangi šoviniai baigės, viską pasiūlė nusišauti. Pasakys taip, kad tokiuose kautynėse nesu buvęs, kadangi išeities nėra. Ir jam per galvą čia truputį va, tik lietė, čia jis truputį yra reti plaukai jauskaitas. Nu, beveik praplykis to vietoj buvo. Tai. Taip kaip tokia rasa su krauju, liktų vini kokį perbrėžtas, kad tas va. Nu ir nusišauti nesutikom, aš konkurentas, sakom, kad gal nereikia šautis, tai tada pasiūlė taip, kad kur esam, tiesiai verškimės per vieškeliuką, gal nors vienas ištruksimo, jeigu ne, tai bet jau jokio atgal traukimas, kad nebebūtų. Taip ir padarėm. Va, ir jis stačius, kada jau mes užjudinom, jie pradėjo šaudyti iš aptos apgulties, tai stačius stoja ir kada stačius, tai matas iš kur dumuoja. Ir šitus lizdus vat jis ir nukirta. Ir pasakė labai aiškiai, gana šitie daugiau nebešaudys. O štai toji mergina, kurios laimė lėmė būti šalia žmogaus pasivadinusio Bėda. Mes vedėm miške 49 metais. Rugpjūčio 21. Po kautynės. Šita mūsų priesaika buvo Dobilų prieslė ir Pusbačkių kaime pas ūkininką Greckų. Vat. Tik šitai, be jokių liudininkų. Būdavo, jeigu užeini kur nors, žmogus bija, nu, mes čia padienavosim bija. Kai tik tai malda arba kokia daina, gerai būkit. Tai dainuodavot, nebijodavot. Jo, ne. Tai, vat taip. Netgi kai slapstytės, dainuodavot? Prašau? Kai slapstytės, dainuodavot? O, jo, tai mes buvom labai linksmi skaitas, dainamus palaikydavo, visur skaitas. Žinojom, kad čia nieko nebus, žuvo prieš mus kiek skaitas, tai ypatingai, kada žūdavo, tai pas mus uždegdavo kitaip. Atrodo, kad jau dabar skaitas, mano eilė ir nebirko čia, bijot nebirko čia skaitas, drąsiai pirmin. Labai bijodom, kad nepaimtų gyvo. 1948 metai. Sovietai ėmė kontroliuoti pacifistinį judėjimą, nukreiptą prieš branduolinį ginklavimąsi ir 1950-aisiais įkūrė Pasaulinę taikos tarybą. 1953 metai. Džordžas Ketletas Maršalas apdovanotas Nobelio taikos premija. Jo planu pasinaudojusios 15 Europos valstybių ir vakarų Vokietija iškopė iš skurdo buvusio pagrindinę komunizmo plėtimo sąlygą. 1953 metai. Mirus Stalinui, Berija priėmė keletą sprendimų, kuriuos galima laikyti režimo liberalizavimo pradžia, tačiau netrukus buvo suimtas ir sušaudytas, o komunistinės supervalstybės vairą paėmė Nikita Chruščiovas.